O negalėtų sėsti tą pusę, nes mano čia geroji pusė. Čia jau, jau žinai, kai antri metai, jau apsipratęs, jau žinai, galvoji, kaip čia geriau. Priėmė labai gerai, manau, kad tikrai daug lietuvių sudaro didelį patogumo jausmą ir manau, komandai tikrai vyruoja gerą atmosferą. Todėl tikrai buvo sunku, lengva įsimaišyti ir priprasti prie visų draugų ir prie visos komandos staffo ir trenerio ir taip toliau. Nu, reikėjo išsispręsti pirmiausia klausimus su Šiauliais, buvo visokių variantų, kaip viską padarysim ir taip toliau, bet aišku, buvo susidomėjimas didelis iš ryto, tiek iš trenerio, tiek iš valdžios, tai manau, tas davė didelį impulsą, kad nusprendžiau čionais atvykti ir žaisti ateinantį sezoną. Mes labai superinį kolektyvą Šiauliuose turėjom, todėl man tikrai buvo labai malonu ten žaisti, puikus komandos draugai ir aišku, buvo kažkiek gaila, kad keli liko tenais ir dabar būsim kaip ir priešininkai, bet aišku, dauguma išvyko, tai į Neptūną ar į užsienio klubus, tai manau, tas padarė didelį įtaką, kad visi kaip ir išėjo ir tada teko man išėjti, taip ir gavos, kad visi kaip ir palikom namus vienu metu. Kad stumdytis, tai aišku, Simas Galikas tikrai yra stiprus vyrukas ir visą laiką atiduoda visą save. Aišku, Žalgirio aukštaūgiai ne kiek yra fiziškai stiprus, bet kiek yra patys tiesiog yra labai talentingi ir geri žaidėjai, kurie yra aukšto lygio. Tai nepasakyčiau, kad fiziškai tiek su jais stumdytis, tiek profesionalumu ir bandai vis tiek uždaryti. Ta pati Vilniaus priekinė Martynas praeitis metais tikrai buvo kas veikti ir dabar dar pridėjo kilogramų raumenų, tai bus per treniruotės jau matosi tas didelis skirtumas nuo pernai metų ir šių metų. Taip, bet kai aš žaidžiau Amerikoje, tai man tas buvo tokia filosofija, labai primena Donaldo, kad kaip amerikietiškas greitas žaidimas, daug užtvarų, daug bėgimo, keturi gynėjai, vienas aukštas, labai primena daug mano NCAA laikus, tai va tas man padėjo ir visas terminologija, kaip jisai kalba, kaip jisai sako dalykus, kaip aiškina, tai tikrai jau man jau yra matytas ir girdėtas dalykas, todėl manau, tai labai padėjo. O pas Antaną tai tikrai buvo sunkiau pradžiui, nes nežinau, ko iš jo tikėtis, jis tiesiog toks treneris, kuris įneša visas įvairovės, naujovės, labai greitai ir turi prie to priprasti, nes paskui bus labai sunku žaisti, jeigu jo nesupranti. Tai todėl manau, kad praeitais metais buvo žymiai sunkiau adaptuotis prie Sireikos sistemos, negu šiemet atėjus į rytą. Ne, kol kas mes kažko tokio labai nenusprendėm, nusipirkom garsakalbį, tai įpareigojom Augustą Marčiulionį vežtis į varžybą, didelę tokiais turės nešti su savimi visą laiką. Tai va čia turbūt vienas iš šokingiausių dalykų, kad kol kas nusprendėm padaryti jauniem žaidėjams. Žaidėjai gaus daug laiko kitose komandose, pradedant su Neptūnu ar ten žiūrint į kitus klubus, tai manau bus tikrai įdomu žaisti prieš buvusius komandos draugus, tiek aikšteliai, tiek už aikštelės ribų, mes esam labai artimi, tai manau bus labai smagu.